Seabet – lažybos, lošimo automatai, ruletė. Seabet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Good evening. Not much to say. I think it's not a big history tonight. Actually, basically almost from the, maybe not from the very beginning, but from the second half of the first quarter. Paris team got a lead because of our rush, of our not the best decisions or poor decisions offensively. They got our problem was the transition defense, basically what to say, especially second quarter, because of some turnovers, and as I said, we were not able to stop them. They got a great shooting night, tried to fight back, but it was not enough. It's big disappointment, congratulations to the Paris team, but today we were not able to stop them. Treneri, pati rungtynių pradžia buvo jums sėkmingesnė, 11-5 berods pirmavot ir tada varžovų spurtas 19-2. Kas nutiko, ar tiesiog galim sakyti, kad varžovai prametę pirmus metimus pradėjo pataikyti ir pasimatė tas jų tikras veidas? Tai jūs būt rungtynėse. Kodėl jūs visada klausot manęs, o kas buvo? Taigi jūs matėte, tai ką, ar aš tik vienas buvau tose rungtynėse? Ir jūs profesionalas esate. Ne, jūs ekspertai esate, atsiprašau. Jūs esate ekspertai. Tai kas buvo? Taip ir buvo. Kaip aš ir sakiau angliškai, taip ir buvo. Mes ne, kaip pasakyti, kažkur tai perskubėjom. Buvo berods, kiek ten, 5 klaidos pirmam ketvirtį ir taip toliau nesustabdėm. Tiesiog paėmė ir nubėgo. Čia tos taktikos gali taip ruošiamės ten zoninė gymė, dar kažką tai, kad tą žaist reikia sugrįžti, reikia apsiginti. Mes šito nepadarėm. Šitas buvo akcentuojama nuo pat pradžių ir taip toliau mes nepadarėm. Tai čia galim daug kalbėti ir galim labai trumpai kalbėti. Pažiūrėkit jų procentų. 70% dvitaškiai, 50% tritaškiai. Taip, jie metė kai kuriuos į veidą, per rankas ir taip toliau. Bet jie metė tik 13 baudų. Tai mūsų nebuvo iš tikrųjų šiandien. Pripažinkim, tiesiai pasakysiu, nebuvo mūsų. Abejos rungtynės su Paryžium buvo labai nesėkmingos priežastys. Aš sakyčiau, pirmos rungtynės buvo net geresnės. Mes 3 ketvirčius laikėmės. Ir paskui mumis nulaužė. Sižeistas, įmanomas šitą žaidėją jūsų komandai sustabdys, ar tiesiog jam yra gera diena, tenka pripažinti jo pats talentą? Šiandien tenka pripažinti, ką aš galiu pasakyti. Bet jeigu mes turėtume Jeffą Taylorą ir Rašydą Sulaimaną, galbūt kalbėtume kitaip šiek tiek. Naujokas papildė komandą, šiandien aišku dar jo pirmas prirašymas, bet iš tų pirmųjų įspūdžių treniruotėse šiandien kokį įspūdį palieka, ko galime šio laukti pagrindinį? Aš manau, kad jisai šiandien visai neblogai tas kelias minutės, gal reikėjo ir daugiau duot, bet nenorėjau labai mesti į tą ugnį, bet tiek, kiek jis išėjo, jisai nieko nesugadino. Ten ir kamuolių nusiemė, ir krito ant to kamuolio pasiėmė ir pasimetė. Palieka gerą įspūdį. Tikiuosi, kad jisai mums padės dar daugiau. O treneri, pagrindinė priežastis to, kad jūsų nebuvo rungtynėse, ar tai yra žaidėjų nusiteikimas, ar tai yra sutrumpėjusi rotacija, kur mato tą pagrindinę priežastį? Nežinau, galim kalbėti ir burti čia labai daug. Nu, būna taip, aš nežinau, kažkur kaip ir patys sakėte, pirmą pradžioj pradėjom, liktai viskas gerai, žinojom, kaip toliau, paskui išsimušėm, nubėgo ir mes tokie subliuškom. Ir čia tas nusiteikimas, aš manau, laukiam to nusiteikimo, bet vėlgi, nežinau, ką čia teisintis dabar, aš ką be sakyčiau, skambės kaip pasiteisinimas. Turėjom mes tų problemų čia, su Šiauliais ten susirinkom ir taip toliau, bet Laikas ne mūsų sąjungas vėl, bet tai niekam tas neįdomu. Nu, tu turi išeiti ir kovoti, sakau, ten galim
galim pralaimėti ir pralaimėti, nu, žaidė varžovas tikrai gerai, sutikite, stabdyti. Bet kiek tų buvo, kur mes turim pražangas, galim prasižengti, jie paprasčiausiai bum, pum, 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 op, iš pokrepšyme. Palaukit, vyručiai. Tai aš ne vieną sistemą neapsiginsiu žiūmis. Nu, turi aš ir varžovas. Aš ir varžovas. Tai jeigu mes paliekam, jeigu jie meta iš ten, kur jie ir pataiko, dengiam ten, kur jisai pataiko visur. Jeigu jisai įmeta iš vidurio linijos, dengiam ten. Nežinau, sunku, jie irgi yra pralaimėję. Jie paskutinės rungtynės su Monaku. Tas pats hipi, kai nepataikė, jie taip prastai atrodė, patikėkit. Ir Monakas nebuvo, kad ten labai kažką tai labai jau ten gudriai taktiškai. Bet to atletizmo turi atletiškumo, turi to greičio ir kaip pasakyti, ir buvo visai kitokia komanda, negu kad šiandien. Aišku, kad jie turėjo sureaguoti kažkaip. Buvom, kalbėjom apie šitą. Bet mes neatsakėme tą reakciją. C-Bet. Lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.